Labas, Džordžiai. Palauk, mergaitė, ar tu naujokė? Anksčiau tavęs nemačiau. Sveiki, futbolininkai, sveikos žiurkės. Brovasti, nežiūrėk. Brovasti, ar matėjai? Diana, labas. Nieko nesupratau. Diana? Labas, Aisai, labas, pica. Labas, Diana. Nieko savo, va čia tai įvaizdis. Tava mergina, bėgs, kris, kleis sparnus. Jei reikės ir bėgsiu. Jis su tavim net nepasisveikino. Blondi, ar tu vis dar čia? Ar ji čia? Džordžai, nepykdyk manęs. Maikė, tai tikra problema. Po mokyklą vaikšto lėlė. Iš pradžių maniau, kad tai vaiduoklį. Papasakau apie tai krepšininkams, bet jie iš manęs pradėjo juoktis. Pirmin, Džordžai, mums labai įdomu. Džordžai, merginos man jau viską papasakojo. Tai ne lėlė, tai Diana, šokėja. Ką, Diana? Šokėja Diana? Taip, Džordžai, čia Diana. Diana, ar tu ten? Taip, Timūrai, aš čia. Kas čia su tavimi pasidarė? Kas tai yra? Tai Diana,